Best for soil - per dirbožymį plintančios lygos praktinė informacija. Sveiki, mano vardas Miguelis. Aš esu fitopatologas. Tai reiškia, kad tyrinėjau augalų lygas. Šiame Best for Soil vaizdo įraše rasite paaiškinimus, kokios yra per dirbožymį plintančios lygos, kaip jas atpažinti ir kodėl jos yra svarbios. Per dirbožymį plintančias lygas sukelia dirbožemyje gyvenantys organizmai, kurie užkrečia augalų šaknis ar šakniastiebius. Dirbožemyje randama didelė biologinė įvairovė labai mažų organizmų. Didžioji jų dalis yra susijusi su organinių medžiagų skaidimu, prisidedanti prie organinių liekanų pavertimo mineralinėmis ir organinėmis medžiagomis, kurios yra būtinos augalams maitintis ir dirbožemio sveikatai palaikyti. Nors praktiškai visi šie organizmai yra naudingi augalams, tačiau net ir nedidelis jų skaičiaus padidėjimas gali sutrikdyti normalias augalų funkcijas ir taip sukelti augalų ligas. Mikroorganizmai sukeliantys šias ligas yra vadinami per dirbožemį plintančiais augalų patogenais, o ligos klasifikuojamos kaip per dirbožemį plintančios ligos, nes šias ligas sukeliantys organizmai visą savo gyvenimo ciklą ar jo dalį praleidžia dirbožemyje. Yra keli bendrieji simptomai, kurie įprastai susiję su per dirbožemį plintančiomis ligomis. Daugelis simptomų pirmiausia pasireiškia ant šaknų arba ant pagrindinio stiebo, nes tai yra augalų organai tiesiogiai liečiantys dirvą. Nematodai sukelia šaknų pažeidimus ar deformacijas, grybeliai sukelia nekrozę, audinių puvimą ar skatina išaugų atsiradimą. Kai kurie patogenai turi tiesioginį poveikį nuimto augalo kokybei, pavyzdžiui, morkoms. Kitais atvejais grybeliai kolonizuoja vandens indus, prasiskverbia į šaknis, dėl ko sumažėja vandens ir mineralinių medžiagų pasisavinimas. Augalai pradeda vysti, o susidarę ligų simptomai dažnai sumaišomi su drėgmės trūkumu. Karštos ir sausos sąlygos pagreitina ligų simptomų atsiradimą. Todėl teisinga diagnozė yra labai svarbi, norint nustatyti, ar ant augalo pasireiškę simptomai yra sukelti ligų. Teisinga ligos diagnozė leidžia panaudoti efektyves kontrolės priemonės. Viena iš problemų susijusių su per dirbožemį plintančiomis ligomis yra ta, kad ankstyvuose vystymosi tarpsniuose nesimato jokių ligos simptomų ant augalų lapų ar stiebų. Kartais gali būti taip, kad ligos simptomų nesimato ir ant požeminių augalo dalių. Taip atsitinka dėl to, kad ligos užkrato kiekis nėra pakankamai didelis. Nepaisant to, kad nėra aiškiai išreikštų ligos simptomų, augalų vystymasis gali būti pažeistas, dėl to augalų derlius ir sumažėja. Priešingai negu per orą plintančioms ligoms, kur ligų simptomai yra aiškiai matomi, o jų daroma žala kartais yra pervertinama. Taip per dirbožemį plintančių ligų daroma žala yra neįvertinama, nes paprasčiausiai nėra aiškių ligos simptomų. Kai susidaro palankios aplinkos sąlygos per dirbožemį plintančioms ligoms plisti, gali būti prarastas visas augalų derlius, o tai yra katastrofiška augintojui. Pavyzdžiui, grybinių ligų sukėlėjas, Verticillium dahlia, kuris pirmiausia prasiskverbė į augalų šaknis, o vėliau į vandens indus, gali visiškai nužudyti augalą. Kiti grybiniai patogenai, pavyzdžiui, Coletotrichum coccodes, gali sunaikinti augalų šaknis, kurios tuomet nebepajėgia absorbuoti vandens ir maistinių medžiagų. Dėl to sumažėja augalų vystymasis ir derlius. Augalus parazituojantis nematodai taip pat gali įtakoti tiek augalų derlių, tiek jų kokybę. Kai kurie nematodai yra specializuoti ir gali pažeisti tik vienos rūšies augalus. Pavyzdžiui, bulvių cistiniai nematodai užkrečia tik bulves. Kitos nematodų rūšis yra daugiafagės. Tai reiškia, kad jos užkrečia augalus priklausančius skirtingoms rūšims. Meloidogyne rūšies nematodai sutinkami ant augalų šaknų ir užkrečia skirtingų rūšių augalus visoje Europoje. Per dirbožemį plintančių patogeninių grybų ir nematodų daroma žala tapo dar aktualesnė, kai iš rinkos palaipsniui buvo pašalintas metilbromidas, cheminis dirbožemio fumigantas. Prieš augalų sodinimą ar sėją reikia skirti pakankamai dėmesio ir pastangų, kad kiek įmanoma daugiau grybinių ligų sukėlėjų būtų nuslopinta arba pašalinta iš dirbožemio. Anksčiau dirbožemio dezinfekcijai buvo naudojami labai toksiški cheminiai fumigantai arba vandens garai.
Tačiau šie dirvožemio dezinfekavimo metodai yra brangūs ir ypač žalingi visiems dirvožemyje esantiems organizmams, įskaitant ir naudinguosius mikroorganizmus. Vykdant intensyvę žemės ūkio veiklą, daugybę metų šios dezinfekuojančios medžiagos buvo naudojamos netinkamai, todėl ženkliai sumažėjo tiek gyvųjų organizmų kiekis dirvožemyje, tiek natūralus dirvožemio derlingumas. Dirvožemio mikro ir makroflorą bei sveikatą galima atkurti. Keletas priemonių gali padėti atkurti ar išlaikyti dirvožemio derlingumo lygį. Dirvožemio mikro ir makroflorą bei sveikatą galima atkurti. Keletas priemonių gali padėti atkurti ar išlaikyti dirvožemio derlingumo lygį ir padėtų išvengti bei sumažinti per dirvožemį plintančias augalų ligas. Kai kurios iš šių priemonių yra skatinamos Best for Soil, pavyzdžiui, komposto panaudojimas, tarpinių pasėlių ar augalų skirtų žaliai trašai auginimas, anaerobinis dirvožemio dezinfekavimas ar biosolarizacija. Visa tai yra paruošta ir išbandyta.